pradėjom gerai varžybas, jie perėmė iniciatyvą, taip ir nepavyko mums jie sugrįžti, tai gal pritrūko tiek fizinių jėgų, tiek psichologinių jėgų, tai taip ir gavos. O apie sezoną, tai geras sezonas, aišku, gaila pabaigti sezoną pralaimėjimu, bet bendrai paėmus tikrai geras ir jeigu negalės sezono patirtos 3-4 žaidėjų traumos, galbūt mes to pačiu rytu dar pakovoja. Donatai, esat vienas iš tų žaidėjų, kurie turi kontraktus kitam sezonui, kiek norėtųsi šitą hebrytę išlaikyti ir galbūt patriukšmauti kitam sezonui? Būtų smagu, bet manau labai sunku, kai komandos rezultatai geresni ir tokiam Šiaulių klubui yra labai sunku išlaikyti. Tai, manau, legionierius yra be šansų išlaikyti, o lietuvius bus matyti, kiek čia pavyks jų išsaugoti. Tai aišku, hebra, atmosfera, rūbniai, viskas yra super, bet tiesiog krepšinis ir sunku tokiems kaip Šiaulių klubam išlaikyti žaidėjus. O pats, kalbant apie paties sezoną, irgi toks atrodė pakankamai sėkmingas. Ar pats matai kitą sezoną, galbūt save čia, ar planuoji, turi kokių dėmesio iš kitur? Turiu kol kas kontraktą, su agentu nekalbėjau, yra kažkokios išpirkos galimybės, bet nežinau, visi šitie darbai bus vasarą, ko gero, tai dar iki dabar neteko kalbėti, bet jeigu kažkokia atsirastų galimybė gal į užsienį vykti, tai visai gal norėčiau dar pabandyti tai padaryti. Kalbant apie šitą sudėtį, ko pritrūko šitai sudėčiai, nežinau, kokias buvo tos skaudžiausias vietos, ką norėtųsi galbūt, jeigu jūs liekate, aišku, manai, ką norėtųsi patobulinti, kurias pozicijas, ar pridėti atletiškumo, ar kažko iš jūsų perspektyvos? Manau, kad gal tiesiog, nežinau, sveikatos, tai čia gal sėkmė, nesėkmė, gal fizinis parengimtumas, nežinau, kas čia sudėjo, bet tiek Elmaro traumą išmušė, tiek Paulius Danisevičius, kuris sezono gale labai gerai žaidė, tai manau, jeigu būtume visi buvę sveiki, aišku, nu, ne apie Žalgirio lygį kalbam, bet tikrai galėjom su šiuo metiniu Žalgiriu žaist ar su šiuo metiniu Lietuvos, su Vilniaus rytu žaist, tai tiesiog gal pritrūko tos sveikatos, nes nu, nesam ta komanda, kur praradė 3 žaidėjus, galim nugalėti kitas komandas. Labai norėsiu ir vis laik sakiau, kad bus kitokios varžybos. Tikrai širdį tikėjau, kad kas nors vienas Stankevičius prisijungs. Žinau, kad dėl noras nežais, apgaudinėdavau jūs. Sakydavau, kad žais Šiauliuose, žinau tą traumą, bet nu, tiesiog kažkokia viltis. Dėl Pauliaus irgi ėjo šitą užvakar pas gydytoją ir ką pasakys. Stankevičius šiandien bandė pasportuoti dar iš ryto, bet sakė, kad nebegaliu sportuoti. Tai buvo tokia viltis. Būtų dar poro žmonių, gal būtume, kaip sakyt, daugiau tikimybė, kad būtume žaidę lygiau. Dabar ką galėjom, tą darėm. Prie tas rungtynės stengiamės ten didesnę sudėtim žaisti, nors žurnalistai, girdėjau komentatoriai, ne žurnalistai, atsiprašau, ne jūs čia, komentatoriai pasakė, kad čia Šiauliai kažkaip žaidžia po krepšių, nebe savo žaidimą. Tai ką mes neturim tų tritaškininkų? Ten ir Stankevičius, ir Paulius, ir Elmoras. Trys iškritę žmonės, tai kas turi mėtyti krepšį tos tritaškius? Tai mes žaidėm po krepšių daugiau arčiau. Tai tokia buvo mintis, taip kad, taip dabar sakiau Pauliui, kad mes lygiai žaisdami negalim su jumis lygintis, mes turim kažką iškrėsti. Tai tokia gynyba, tai sudėti kažką keisti. Tai bandėm daryti, bet patys jūs suprantat, kad su iškritusia sudėtim ir dar prie Žalgirį žaist, tai manau, kad kiek galėjo vyrai, tiek padarė. Aš taip sakiau, rūbiniai čia, aišku, ten klaidų dar kažkas buvo, bet aš negaliu sakyti, kad ten nesikovė dar. Tiesiog stipresnis buvo Žalgiris ir viskas baigėsi. Po ilgo laiko tarpo pateko tik ketvirtą ir taurėje ir lygoje, akivaizdu, kad sezonas geras. Kokį pažymį duotumėt komandai už šį sezoną? 8. Taip, jeigu skaityti čia, kad su rytu nepasipriešinam Žalgirį, tai supraskim, kad čia dabar mes neturėjom tų žmonių, iškrito jau prieš tai. Bet jeigu visą sezoną, pradžia buvo sunki, o paskui ir, ta, ir į ketvirtą KMT pavyko ir čia. Tikrai tokioje lygioje kovoje, matėt, kokios ten skirtumas, vienas taškas, gali 7, būt gali 4 ar 5. Tai galiu drąsiai 8 rašyti. Manote, tik sveikatos trūksta, kad kitą sezoną Šiauliai galėtų pretenduoti jau iškovoti, o ne pretenduoti medalius, ar dar kažkokių yra vietos tobulėjimui komandai? Tobulėjimų visą laiką yra ir reikia, kad va, Dievas apsaugotų nuo tokių traumų, kur pagrindiniai žmonės, ne šiaip, kad trūksta žmonių, ten galima jaunimą paimti, bet Elmoras, taigi visi suprantat, kad Elmoras buvo pagrindinis žaidėjas, 16 ar 17 taškų pelnydavo vidurkį ir jo nėra ten. Paulius Danusevičius, tai antroji pusė irgi buvo didelė jėga ir didelė netektis. Tai čia tegu apsaugo Dievas nuo tokių traumų ir tegu duoda proto pasirinkti panašiai žmonės, kaip šiais metais pasirinko. Puikus buvo pirkiniai, su visais atrodo pataikė, trilegionieriais. Ar jų šansai išlaikyti yra juos ir kitos sezono komandoje, ar jie jau pasikėlė per nelikį vertę? Nežinau, rytoj turėsim komandos susirinkimą ir kalbėsim. Dabar tikrai mes nekalbėjom, kažką tai turėjom gairės tokias, bet paviršutiniškai, kaip sakė vadovas mūsų, sakė, dabar koncentruokimės į šitą kovą dėl medalių.
Treneri, man labai įdomi jūsų nuomonė apie cirkelį Vilniuje vykusį trečiadienį, turiuomenį trečiasis finalo rungtynes. Kaip viskas jums atrodė iš šono, kokia jūsų nuomonė? Man atrodė negražiai, toksai, kaip pasakyti, žemas lygis. Jeigu trumpai įvardinti, čia neturėtų tai būti. Treneri, dar šiek tiek apie sudėtį. Kiek esate patenkintas šitą sudėtim ir kiek galbūt norėtųsi korekcijų ar kurią poziciją norėtųsi pakeisti? Irgi darysim vėliau, kada bus galimybės korekcijos ar ten, sakysim, kokius nori žaidėjus. Viskas atsiverčia į šitą. Ką galėsim iš šitų išlaikyti žmonių, taip kad dabar nėra ką būrti tiršių. Visą laiką yra galimybės geresnė sudėti turėti, bet aš galvoju, kad pastarųjų porą metų tai tokius neblogus pataikydavom žmonės pirkinius ir... Kalbant apie šitą, ką rodėt, bus daugiau kitą sezoną jų? Bus, aišku, tai kaip laikas nestovi. Pažiūrėkit į kūro kainas, tai nori, nenori, reikia didinti tą biudžetą, nes kitaip negalėsim niekur važiuoti. Ir paskutinis klausimas apie Jankūno dovanėlę, marškinėlį, paskutinį karjeros rungtynį, kiek tai ypatingo dovana jum asmeniškai? Čia simboliška dovana. Simboliška, turiu daug marškinėlių ir tiesiog simboliška, kad vat, praeitas rungtynės klausėt, kad jisai pradėjo prisireikos, tai dabar ir baigė. Taip simboliška, paskutinės varžybos sužaidė ir atiduoda tas, kuris sužaidė. Nustebino? Nenustebino. Aš sakiau, kad vaikas, kad geras žmogus buvo ir sakysiu visą laikį. Girdėjau kitus atsiliepimai, kaip sakė, toks padorus, tvarkingas pavyzdys kitiem, ten jaunas būdamas jau kapitonų rinka. Jis man nuo pirmų dienų toksai buvo ir patiko, kaip sakiau. Tada. Jaunas vaikis, bet tokio rimto stoto. Ką sakydavo, viską rimtai priimdavo, tai natūralu viskas. Nežinau, aš jau nelaikau, yra čia arenoje pakabinta, dar kitur Joniškio muziejo esu atidavęs draugam. Tai sudėtingos rungtynės buvo, tikrai turėjom ir bėdų, nes trenerio Antano Sireikos komanda visą laiką žaidžia nenuspėjamas krepšinis ir labai žinau iš mūsų trenerių skautų, kad yra sunku nuskautinti jų žaidimą ir pasiruošti taktiką, bet nemanau, kad šitos serijos daug taktikos reikėjo daugiau nusteikimo, daugiau, kaip sakant, emocijų ir mūsų kaip žaidėjų tiesiog atėjimo į rungtynės. O pati serija nebuvo nei lengva, tikrai, kad ir manau, kad tas rezultatas yra toksai, bet jisai neatspindi to, kas vyko rungtynėse. Ir aišku, tos antros serijos rungtynės čia buvo šis per plauką laimėtos, bet ir visos kitos, manau, kad buvo įtemptos. Ir tikrai Šiauliai su tiek traumuotų, su tiek netekčių žaidėjų tarpė tikrai žaidė labai gerai, manau, kad jie tikrai turėjo gerą sezoną. Pauliau, prieš rungtynes Kaune minėjote, kad buvo emocijų, su kuriam reikėjo tvarkytis, dabar Šiauliuose, kai pas paskutinis maršas, kiek buvo emocijų ir kaip sekėsi jom tvarkytis šį kartą? Mažiau buvo jo emocijų, vis tiek jau kažkaip tai namie žaidė, šeima, draugai, tai tos emocijos sukyla vis tiek savo arena, fanai, sirgaliai, viskas daug kažkaip stipriau. Čia jau žinojau, kad kaip pasakyti, kad turim laimėti, kito kelio nėra, tikrai nenorėjom testo serijos, norėjom kaip galima greičiau pabaigti ir eiti atostogų, taip kad tų emocijų pavyko jas užgniaušti. Gavote atminimą dovaną nuo komandos draugų, personalo, kas tai per dovaną buvo? Tai yra vinis ir geležiniai sportbačiai, tai yra Žalgirio sena tradicija. Man atrodo, pirmas, kuris gavo šitą dovaną, tai jeigu neklystų Darius Sungailo, po to Robertas Jevtokas gavo ir dabar aš gavau, taip kad čia tokia mūsų tradicija yra. Sezonas baigės, gal galim pakalbėti apie Paulių Senkūną pirmuosius darbus biure ir kaip galvoji, Pauliau, kiek turėtų šitą Žalgiris keistis? Manau, kad apie darbus galbūt dar ankstokai kalbėti, nes dar tik tai sezonas pasibaigė ir dabar tikrai apie darbus negalvoju. Žinau, kad jie prasidės truputėlį vėliau, o manau, kad keisis, kažkas išeis, kažkas ateis, vis tiek sezonas nebuvo sėkmingas, jeigu taip galima lengvai pasakyti, tai manau, kad reikės permainų tikrai. Ką reikėtų stiprinti Žalgiriui, kad toks sezonas nepasikartotų? Daug ką turbūt, daug ką, nes tikrai turėjom problemų ne vienoj kažkurioj pozicijoj ir sakytume, kad tik ten turėjom problemų. Manau, kad visur buvo problemų. Turim dabar trenerių štabą, kurie gali
gali išreikšti savo nuomonę ir gali atkreipdėmėsi pasirašyti tokius žaidėjus, kaip jie įsivaizduoja, kad tas žaidimas vyktų. Ir manau, kad nuo jų priklausys didžioji dalis, kas žaidžia Žalgirį kitais metais. 19 profesionalaus krepšininko metų, ko labiausiai trūks, kalbant apie krepšinį? Tai gal tos kasdienės rutinos, vis tiek mes nuo mažens sportuojam krepšinį ir kai pradėjai žaisti profesionaliai, tai tada labai viskas aišku, visas ritmas 10 mėnesių yra labai aiškus, kada treniruotis, kada rungtynės, kada laisva diena ir truputėlį pripranti prie to ir galbūt tau nereikia planuotis savo laiko, nes tau yra viskas paduota ir suplanuota. Dabar tas visas tvarkaraštis išnyks ir reikės, negaliu sakyti, kad mokintis, bet reikės priprasti prie naujo tvarkaraščio, rast laiko ir pasportuoti be abejo, rast laiko ir su šeima patostogauti ir be abejo bus darbai pagrindė. Kada, Pauliau, tapai Žalgirio kapitonu? Liktai sakė, dabar aš taip tiksliai neatsimenu, bet sakė, kad prieš 12 metų, bet tikrai anksčiau tapau, nes prieš 12 metų aš iš Chimki grįžau. Tai iš karto gal po Chimki? Taip, bet aš dar iki Chimki buvau kapitonu, kokiais 2007-ais. Taip, nenoriu čia sukladinti, bet man atrodo, kad apie 2007-us kažkas. Ir kalbant apie tavo kapitono raištį, kiek čia privilegija, atsakomybė, garbėjai nešiuoti ir kas iš dabartinių žalgiriečių galėtų perimti tai? Be abejo, tai yra atsakomybė didžiulė, nes kai viskas gerai, kai komanda laimi, kai papuoli finalinį ketvirtą, galbūt tam sezone to kapitono ir mažiau to indėlio reikia, nes tiesiog viskas važiuoja kaip ir viskas yra gan, sakykime, tų mažų problemų ar didelių nebūna, ta prasme jau būna, bet kapitonu gal mažiau reikia įsikišti, nes kai laimi visi patenkinti, visi linksmi, kupinė energijos, kiekvieną dieną sportuoja pilno pajėgumu. Kai klube buvo tikrai kelios tos krizės, tai tada ir reikėjo. Ir aišku, mums lietuviam lengviau gal buvo, nes mes žinojom, kad čia žaisim, niekur neišvyksim, bet ir su legionieriai šnekėti reikėjo, ir su treneriais, ir buvo laikas kaip ir su Paulium, ir kažkur pasiremėjo kažkokį, tai per tą karjerą buvo daug tokių dalykų, kurie džiaugiuosi, kad jie buvo, ir tikrai gavau anksti patirties, galbūt kas man pravers dabar tolimesniam etape. O kas galėtų perimti? Tai turime čia tų vyresnių žaidėjų. Manau, kad vis tiek kalba eina apie vyresnius žaidėjus. Tai tiek Artūras, tiek Mantas, tiek Ulanovas, jau manau, priaugęs tą dalyką yra. Manau, kad kitais metais pagaliau bus kapitonų rinkimai, kurie nebuvo labai ilgą laiko tarpą ir žaidėjai išrinks, kas jiem atrodys geriausiai. Pauliu, po rungtynių įteikėt marškinėlius Antanui Sireikai. Kaip šita idėja kilo ir ką šitas treneris pačiam reiškia? Vakar kažkaip iš tikrųjų sėdėjau vakare ir galvoju, kad treneris be abejo po rungtynių Kaune labai gražiai atsiliepė mane ir galvoju, kažkaip reiktų treneriui padėkoti, bet galvoju, žodžių galbūt neužtenka, tai taip simboliškai savo marškinėlių Žalgirį atidaviau, nes vis tiek prie jo aš atėjau Žalgirį, prie jo kaip jaunas žaidėjas gavau tą visą pasitikėjimą ir tikrai nuo pat pirmų dienų Žalgirį jaučiau, kad esu lygiai vertis komandos narys, nes žinot, kaip kartais būna su jaunimu, pasportuoja, net treniruotė ne visą gauna pasportuoti su to vienšonės linijos, bet mane kažkaip įvedė nuo pat pirmos treniruotės ir LKL rungtynės ir po to Eurolygos rungtynės, taip kad tikrai tai yra žmogus, kuris, kaip pasakyti, turbūt labai daug man davęs, nes, sakau, ta pradžia kiekvienam jaunam žaidėjui, ypač Žalgirio klube Eurolygoje, tai yra svarbi ir kai gauni tokį pasitikėjimą, tiesiog negali nuvilti žmogaus. Ar pačiam nebuvo kažkokių tai minčių ir idėjų, kad velnias gal reikėjo pernai pasibaigti karjerą, kai šiame toks sunkus sezonas? Ne, nebuvo, žinok, nes kaip ir sakiau, jisai tikrai sunkus ir ta pasiekta vieta Lietuvos krepšinio lygoje turbūt netenkina nei manęs, nei klubo, nei klubo žaidėjų, bet tai yra patirtis, žiūriu per tą prizmę, taip, šį sezoną jokam su vyresniais žaidėjais, kad sukrito tiek dalykų į vieną sezoną, kaip galima iš visos karjeros tikriausiai po vieną dalyką iš sezono paimti ir viską sudėti į paskutinį, tai va tas ir sukrito, bet tikrai nebuvo tokių minčių, kad reikėjo pabaigti ir pabėgti nuo šito sezono.
niekada nebėgau nuo kažkokio atsakomybė ir dabar nebėgsiu. Čia jokavom, kad tų atsveikinimų jau buvo tiek daug, kad atrodo pagaliau, ar suskaičiuoji pats, kiek tų atsveikinimų jau teko? Jo, aš tai iš tikrųjų kažkaip nesitikėjau to atsveikinimų po Eurolygos. Tikėjausi po paskutinių LKL varžybų, gerai sakykime, galbūt jos gavusi nenamė, tai būtų buvusios vienas rungtynės prieš namus, bet nu, taip, smagu, kad pagerbė, smagu, kad parodė dėmesį, pagarbą, tikrai smagu, bet sakau jau, šiandien sakau jau tikriausiai paskutinį kartą atsisveikina ir visiems laikam. Aišku, kovojant pergalę, nebuvo lengva žaisti šitą seriją, komanda pavargus ne tiek, kiek fiziškai, tiek morališkai, nes ypatingai atkrintamosiuose bandėm visokių metodų ir gaivinti, ir psichologinių, ir visaip, ir taip, kad manau, kad užsibaigėm sezoną ir visiems palengvėjo, kažkiek tų geresnių emocijų suteikė tas Pauliaus išlydėjimas paskutinėse dviejose rungtynėse, taip, kad šiai dienai reikia pripažinti, kad užmėm trečią vietą, skaičiai rodo taip. O ką, dabar reikės vasarą padaryti išvadas, susikomplektuoti komandą, sunkiai dirbti ir ištaisyti padėtį. Ir kalbant apie jūs asmeniškai, tai buvo dviejų mėnesių patirtis Kaune dabar. Galite pasidalinti savo emocijom per šitos du mėnesius Kaune, ką jums teko patyrit, kiek buvo galvosūkių, tokių dvejonių iš savo asmeninės perspektyvos, ką patyrėt per tos du mėnesius? Na, iš mano pusės tai tokių ir tokios ir tos perspektyvos, žinot, kai įkrenti į tą vandenį, bandai išplaukti, kaip sakydavo mano dėstytojas, ne, galima mokinti palaipsniui plaukti, bet galima įmesti į vandenį ir bandyti išplaukti, taip kad tikrai jau čia, žinau, kad bus sunku, negalvojau, kad tai bus sunku, bet galvojau, kad išplauksim, susitvarkysim, turėjom mėnesį laiko. Deja, nepavyko ir, kaip sakiau, laiko buvo nemažai ir kažkiek tos kalties nemažai ir man tenka. Vis tiek manim pasitikėjo, bandė išsiverst. O šiaip tai sunku, daug emocijų, daug neigiamų emocijų, daug pergyvenimų. Dar pasakysiu, ta kėdė žymiai karštesnė negu Lietuvos rinktinės. O jinai dar dvigubai yra, ne, kas liečia ir ir dėmesį, ir visose forumuose, podcastuose, na, tik linksniuojami balai, duodami ir panašiai, taip kad lengva nėra, bet žinau, kur atėjau ir šį kartą tenka nurytą piliulę, kitais metais labiau pasiruošiu, ypatingai kas liečia komplektaciją, kas liečia kažkokią taktiką, turėsiu daugiau laiko, tai manau, kad bus lengviau. Treneri, po pusfinalio klausiu, kokius pokyčius Žalgiris pasitiks vasarą, kiek gali keistis komanda, sakėt, kad dar laukia serija dėl trečios vietos ir nenorit kalbėti, bet dabar jau pasibaigus sezonui, ar stipriai šita komanda keisis, galbūt jau yra tiksliai aišku, kurie žaidėjai išvyks, gal net esat pasirašę kažkokias sutartis, apie kurias nenorėjot skelbti dar serijos metu? Geras klausimas, bet aišku, aš jį nelabai išsiplėsiu, galiu tik tai abstrakčiai pasakyti, kad pasikeitimų bus nemažai. Ta, ką vienoje iš pirmojų konferencijų sakiau, tą ir dabar reikia komandą jaunint, reikia, kad jinai būtų labiau fiziškesnė, reikia, kad geriau gintusi, reikia, kad būtų daugiau žaidėjų, kurie gerai žaidžia viens prieš vieną, šiuolaikiniam krepšinį yra labai svarbu tiek apačioje, tiek iš viršaus tą daryti taip, kad pasikeitimų bus ir bus nemažai. Ar galite patvirtinti, kad Joshua Nibu ar Geoffrey Laverno nebebus jau komandoje kitą sezoną, ar dar jie yra paklaustuku? Na, dėl Džošo girdėjom gandus, bet oficialiai nieko nebuvo. Dėl Laverno jie abu turi, kaip sakysim, tokį lengvą pliusą iš klubo ir lengvą išėjimą iš savo pusės už nedidelę išpirką. Taip, kad kol kas negaliu pasakyti, bet greičiausiai, kad jų nebus. Šiandien Geoffrey Laverno nebuvo ir Šiaulių arenoje kokia priežastis? Jeigu Tai Websteris jau buvo kaip ir grįžęs treniravosi, bet nusprendėm nekeisti ritmo, jis pats gana ilgą laiką praleido, tai Tai Websterį neįtraukė mūsų sprendimų, o Josh Nibo turėjo, kaip čia pasakyti, liaudiškai su kaklu problemų, susuko kaklą ir šiandien gal jaučiasi geriau, bet jis nesportavo visas dienas nuo prieš paskutinių rungtynių. Bet klausimas apie Laverną buvo, kodėl Laverno nebuvo Lavernas, Laverno kaklo problemos ir jis dėl to, gal ne taip supratot, ir dėl to praleido gal 5-6 dienas be treniruočių.
Tai Websteris nežaidė visos serijos metu, tai problemos fizinės, ar tai yra kažkokios sankcijos dėl naktinių žygių po pusfinalio? Kaip jau minėjau, tai Webster jau galėjo žaisti, vieną treniruotę jau darė savomis paskutinę, bet nusprendėm nekeisti, kadangi jis pats šiek tiek įsimušęs iš ritmo ir komanda laiminėjo, taip kad nusprendė verstis ir jeigu Lovemno net negalėjom įtraukti į sudėtį, tai nusprendė verstis be tai Websterio. Trenerė jaučia tokį pat pasitikėjimą iš komandos pusės, iš vadovybės pusės, kaip tik atvykus, niekas nepasikeitė per šitos 2 mėnesius. Manau, kad taip. Žinot, karjeroj ir šiaip gyvenime ne visada būna kelias rožėmis klotas, kaip to lietuvių liaudis dainuoja, ne. Tai taip, kad yra ir tokių akimirkų, čia per trumpą laiką gavau gana tokios nemažai neigiamų emocijų, bet na ką, susitvarkysim. Kas galėtų pretenduoti kapitono raištį kitam sezonai, kaip Paulius Jankūnas baigia karjerą? Kalnietis Ulanovas. Mantas Kalnietis bus kitą sezoną Žalgirį. Na, jis turi sutartį. Ir galbūt šiek tiek norėčiau įsiplėsti apie Mantą Kalnietis grįžo po traumos, ar jis forsavo tą sugrįžimą, nes jis sakė, kad nori pasitikrinti, ar toliau gali žaisti kokiu pajėgumu, kaip jūs pats likot patenkintas tokio, kokį Mantą matėte ir nežinau, ką girdėjo dėl jo to karjeros pabaigos, ar jis turi tą sprendimą jau? Neturi, jisai grįžo, kaip patys matėte, grįžo, tą pauzį jautėsi, po to liktai šitas žaidimas šiek tiek pagirėjo. Pagavo turbūt žaidimo ritmą, na ir paskutinėme etape žaidė geriau. Markas Baždevičius šiandien vėl galingos rungtynės, jisai didžiai atkrintamųjų dalį nežaidė. Mes daug kalbam apie Marką Baždevičių Žalgirį, ar jūs matot jį perspektyvoje Žalgirį dabar, kokia būtų jūsų nuomonė? Na, jisai paskutinėse rungtynėse nemažai mums padėjo. Kaip aš minėjau, kartais yra toks galvos skausmas, ką turėti, ar vyresnį patyrusį žaidėją, bet su mažiau noro, ar geriau tokį kaip Mareka, kuris stengiasi, kartais padaro klaidą, kartais gauna baudą, bet yra didelis noras ir ta kova. Na, dėl Mareko irgi dar nesam priėmę sprendimo, taip kad ta sezono galas kaip ir optimistiškesnis. Kalbant apie tas komplektacijos darbus, mes buvom pratę anksčiau girdėtos, kas vyksta, galbūt dabar mes kažko negirdim. Kokioje stadijoje yra tie pokalbiai, ar yra kažkoks susitarimas su kažkokiu žaidėju, kiek jau esat pasistumėję toj komplektavimo stadijai? Na, kažkiek, bent mano atveju, ta visa pristabdė, ta mūsų sunkus play-offai, žinot, negalėjom taip jau viską mesti ir mestis tik tai komplektaciją, bet dirba. Yra ir žmogus tam paimtas, ir at, nuo šiandien, nuo rytojos galbūt pasijungs ir Paulius. Taip kad, Jankūnas, aš turiu minį, taip kad, manau, kad kažkiek dar tokių, kur sumušė rankom, gal neturim, bet nesam keli, yra bent pora žydėjų, kurie yra netoli, mano žiniom. Paminėjot, kad buvo daug tų neigiamų emocijų ir daug esat aptarnėjamas. Ar kažkaip atrado dabar save, kaip reikia tvarkytis su šituo, galbūt atsiribojat nuo kažkokių dalykų? Iš tos pusės, kaip sekasi tvarkytis jums asmeniškai, kaip jūs galvojat? Stengiuosi atsiribot. Stengiuosi nekeisti savo rutinos tiek po pergalės, tiek po pralaimėjimo. Ir tą patį turėjau ir anksčiau, bet dabar visas tas, sakant, padauginus iš kelių kartų. Taip kad įsivažiavau į, kaip sakant, ritmą, na, bus po to lengviau. Trenerį, negalėjome paklausyti apie cirkelį Vilniuje, kaip jūsų akise, kaip jums atrodė visą situaciją trečiose LKL finalo rungtynėse? Na, nenorėčiau gal komentuoti, žinot, vis tiek šita konferencija labiau yra apie šitas rungtynės. Dar aš įvelsiu kažką, palaikysiu ir kažką, na, mačiau, jau buvau pradėjęs lengvai snuduriuoti ir tada žaidimas šiek tiek pagyvėjo, taip kad, bet nenoriu komentuoti, nenoriu užgauti vienos ar kitos pusės. Kaip iš Pauliaus Jankūno iš Lietuvės švesit, yra kažkoks planas? Nenorėjau ir baigiau komandos mintis apie sezono uždarymą, apie baigimą, vakar treniruoti tokios lengvos nuotaikos pasirodė juokeliai, taip kad bandėm kaip tik šitą nustumti šoną, turbūt daug kas bus ekspromptų.